$84.55. Iš pirmo žvilgsnio gali tikrai atrodyti kaip menka suma pinigų, kaip koks vienas didesnis apsipirkimas maisto parduotuvėje, pakol nepamini, kad tiek gavau per 2 mėnesius nieko nedarant suinvestavęs $1000 į vieną fondą. Ir taip, jei būčiau suinvestavęs 10 000, būčiau gavęs $845.50. Bet kas būtų, jeigu būtų? Ir kadangi negalėjau apsispręsti, kur investuoti toliau, sugalvojau suinvestuoti po kelius $100 į to paties valdytojo kitus 5 valdomus fondus, kurie taipogi yra sukurti tam, kad paprasti investuotojai galėtų susikurti savo papildomus mėnesinius pasyvių pajamų šaltinius. Tai šiame video pristatysiu, kaip šis specifinis fondo valdytojas per savo 22 valdomus fondus uždirbinėja pinigus, kuriuos išmoka investuotojams, ir detaliau parodysiu 5 fondus, kurie išmoko dividendus kiekvieną mėnesį ir kurie šiandien atsiras mano turimų investicijų portfelių krepšelėje ir kurių rezultatais dalinsiuosi kiekvieno mėnesio gale. Tai jeigu nori išgirsti idėjų, kaip gali gauti pasyvių pajamų kiekvieną mėnesį investuojant į biržose prekiavimus fondus ETF-us, žiūrėk video iki galo, spustelk like mygtuką ir subscribe, jeigu mėgsti gauti turinio apie pinigus ir investavimą, ir pradedam. Kad neatrodytų, kad šitas video yra apie kažkokius stebuklingus fondus, šie fondai nėra visiškai stebuklingi, jie tiesiog kitokie. Jeigu paprasto fizinės sudėties akcinio fondo, pavyzdžiui, dažnai šiame kanale minimo iShares Core MSCI World ar Vanguard S&P 500 ETF esmė yra pasyviai pirkti S&P 500 ir MSCI World indekso kompanijos, tai kompanijos, kurios eina iš indeksą, ir daugiau nieko nedaryti ir tiesiog leisti tau nuspręsti, kada parduoti turimas investicijas. Vėlgi tikėtina, norėsi parduoti jas brangiau negu pirkai. Tai šiandienos Yieldmax fondai veikia visiškai kitokių principų nei klasikiniai ETF-ai. Šių fondų pagrindinis tikslas yra siekti pasyvaus pajamų srauto iš investicijų, investuojant į konkrečių kompanijų akcijomis pagristas išvestinės priemones. Yra iš viso 19 skirtingų fondų, kurie uždirbinėja pinigus iš atitinkamų kompanijų akcijų. Tai vienas fondas orientuotas į vienos kompanijos akcijas. Fondai taiko sintetinio call opcionų padengimo strategiją, kuri skirta pasyvių pajamų srautui generuoti priklausomai nuo konkrečios įmonės akcijų vertės. Pavyzdžiui, Yieldmax mRNA Option Income Strategy ETF bus pririštas prie Moderna kompanijos akcijų. Tai čia šis fondas, kuris man per pastaruosius 2 mėnesius yra išmokėjęs $84 su centais nuo $1000 investicijos. Toliau, pavyzdžiui, Yieldmax TSLA Option Income ETF bus pririštas prie Tesla kompanijos akcijų, Yieldmax JPM Option Income Strategy bus pririštas prie JP Morgan Chase & Co akcijų ir taip toliau ir panašiai. Ir tokių yra 19 skirtingų fondų, kurių kiekvieną sudaro nuo 6 iki 12 mėnesių trukmės call opcionų pirkimų ir put opcionų pardavimų kontraktai, 1 mėnesio ar trumpesnės trukmės ar trumpesni opcionų pardavimo kontraktai ir 6-12 mėnesių trukmės JAV iždo obligacijos, vertybiniai popieriai ir grynieji pinigai. Labai paprastai tariant, minėti kontraktai yra skirti uždirbinėti pinigams, o JAV iždo obligacijos ir grynieji pinigai skirti užtikrinti put ir call opcionų prekybą ir generuoti pasyvias pajamas, nes JAV iždo obligacijos moka palūkanas. Taigi yra 19 fondų, skirtingų fondų ir iš šių 3 dirbančių su MicroStrategy akcijomis, Coinbase akcijomis ir ar Innovation ETF fondo vienetais atmečiau. MicroStrategy atmečiau, nes per metus kompanijos akcija pakilo virš 600%, kas šiaip nėra normalu ir kai kompanija dirba su dirbtiniu intelektu, tai ypač ant dabartinės dirbtinio intelekto bangos, tai labai didelė tikimybė, kad kompanijos akcijų kaina bus iškelta dėl didelio hypo. Bent jau čia mano nuomonė. Tuomet Coinbase taip pat atmečiau, dabar yra netoli 300 metinių procentų prieaugyje, tai pakilusi per metus netoli 300% ir galimai tai bus susijęs su kriptovaliutų ciklu, dėl to nenorėjau prisirišti prie kompanijos, kuris susijusi su kripto. Na, o Ark Innovation ETF-as, su kuriuo taipogi dirba vienas fondas, man tiesiog kiek domėjausi šio fondų ETF-ų, tai jis manęs tiesiog nesužavėjo. Tai likusius 16 fondų vertinau pagal jų valdomo turto dydį ir pagal tai, kokius kompanijos turi kvantų matematinės analizės vertinimus, tai kompanijos, iš kurių šie fondai uždirbinėja pinigus. Ir atsirinkau Yieldmax AMD Option Income Strategy ETF. Į fondą galima pradėti investuoti nuo $21.34, vertinant pagal šią dabartinę fondo vieneto kainą ir pagal tai, kokio dydžio buvo išmokėti praeiti dividendai. Jeigu kitą mėnesį išmokami dividendai bus tokio padydžio, tai būtų 77,06% dydžio dividendai, metiniai dividendai. Dabar, jei neteko matyti, kaip atrodo investavimo į fondus procesas, parodysiu, kaip tai atrodo per internetinę naršyklę ir kaip tai atrodo
atrodo per mobilią programėlę. Kaip investuoju į visus 5 fondus nerodysiu, užteks po vieną pavyzdį, nes procesas atrodys taip pat. Aš investavimui naudoju ir šie fondai yra prieinami per Freedom24 online vertybinių popierių brokerį, tai prisijungus prie prekybos skilties suvedu fondo trumpinį amdy.us, galima nurodyti, už kokią kainą noriu pirkti, nurodau, kiek fondo vienetų noriu pirkti, aš pirksiu iki $200 vertės, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu pirkimo užsakymą ir viskas. Jeigu dar neturi Freedom24 paskyros, čia bus registracijos instrukcija, užtruksi 10 minučių ir taip pat ten rasi vardinę nuorodą, su kuria užsiregistruojant galėsi gauti 7 akcijų dovanų kaip registracijos bonusą. Antras fondas, kurį atsirinkau, yra YieldMax Meta Option Income Strategy ETF. Investuoti į jį galima pradėti nuo $22.36 ir vadovaujantis tokia pat matematika kaip ir anksčiau, ateinantis dividendai tikėtina bus 63,26 metinių procento dydžio. Investuojam į taip. Atsidarau Freedom24 programėlę, viršuje suvedu fondo trumpinį fby.us, pasirenku, spaudžiu priekybą, taip pat galiu nurodyti, už kiek noriu pirkti, kiek vienetų noriu pirkti, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, spaudžiu pirkti ir viskas. Būna atveju, kai nenurodžius konkrečios kainos, už kurią nori pirkti, neduoda atlikti pirkimo, tai tiesiog nurodau konkrečią kainą. Ir kiti 3 fondai. Tai YieldMax NVD Option Income Strategy ETF, investuoti jį galima pradėti nuo $28.33. Prognozuojamas metinis dividendų dydis kitai mėnesiniai dividendų išmokai yra 112,73%. Skamba neįtikėtinai, bet pažiūrėsim kitą mėnesį. Toliau YieldMax TSLA Option Income Strategy ETF. Šitas, man atrodo, yra vienas pirmųjų YieldMax tokio tipo fondų. Jį galima pradėti investuoti nuo $14.99. Tai nesenai buvo šio fondo vienetų splitas. Prognozuojami dividendai yra 65,18 metinių procentų dydžio. Ir 5 fondas yra YieldMax NFLX Option Income Strategy ETF. Tai čia Netflixo. Investuoti jį galima nuo $18.29 ir kitai mėnesiniai išmokai yra žadami 47,87 metinių procento dydžio dividendai. Jeigu tau įdomu, kaip seksis šiems 5 fondams ir 2 jų fondams, kuriuos jau turiu iš seniau, tai 2 panašiem fondam, kuriuos turiu iš seniau, pustelk subscribe mygtuką ir ant varpelio ir būsi tarp pirmų gaunančių naujausias investavimo idėjas ir apžvalgas. Jeigu turi klausimų, rašyk komentaruose, nepamiršk pasinaudoti iki $700 vertės bonusų atsidarant Freedom24 vertybinių popierių sąskaitą su vardinė nuoroda, kurio rasi trumpo instrukcinio registracijos video aprašyme ir pasimatome kaip visad ketvirtadienį, šeštadieniais ir kartais dar sekmadieniais.